Labrytą. Antradienis. Į šiandien, kaip žadėjau, mėšlus bandys suvežti. Tai va, smardinu mėšlą. Su manims toks ir bent pusę krovos atsikratyti. Ir vežti ant ražienas, kuri ir nuganyta rudenį. Ir po to aparti ir pasėtavėžas. Mėšlas nėra perkaitas, tai bus sunku kratyti, reikia neskubėti. Ir kodėl kratau, nes reikia išsilaisvinti mėšlydę, nes dar bus mėšla. Ir avižom biškį patrešti. Šitam kratytuvu bus ko veikti, nes jis nėra pritaikytas tokiam jau kietam mėšlu. Nėra tų peilių tokių stiprių. Nu, vola ir stačiai, tai jis normaliai krata, bet jam apkrovas yra labai didelis čia. Tai nežinau, praeitą metą keitėm grįžimas, kardanų parėjo visas apačio, ten dvi grįžimas pakeitė, subirėjo. Tai tikėkimės atlaikės šį metą. Vakar dar viską peržiūrėjau, pertepiau. Aišku, čia į vidų neįlysi, gali ir kokią grandinę trūkti, viskas čia yra pavarata grandinė, hidrosirblys suk. Gali pareguliuoti tą greitį, tai reiks prisukti maksimalią, kiek einti ant ko lėčiau kratytų. Ir kitiek. Aišku, mėšlas nėra toks efektyvus, kaip nėra perkaitas. Rudenį ir daug geresnis mėšlas. Dar ypač, jeigu perveži kažkur pamaiša, pasilieki, tai iš vis labai gerai jis perkais. Dabar irgi matom mėšlas ir kaitimo procese, nes buvo nesena išvežts. Ir nu, jis turi susistovėti natūralią, kad būtų kuo naudingesnis, kuo lengviau įsisavinti. Bet esmė ta yra, kad nu, tokias ir sąlygas man dabar reikia išsivežti, nes reikės dar kabinti mėšlus ateity, nes dar laikysiu gyvulius. Bent jau vieną, du mėnesius tai tiksliai bus gyvulių tvarti. Na, kad atrodo net lašnoji, tai net toks mažas lietus javam arba žolynam ir labai reikalingas ir labai lauk aš to lietaus, darodo kitą savaitę atseit palys, tai iš viso būtų tobulo, jeigu dabar išveščiau mėšlą, aparčiau iš karto ir tada pasėjau avižas. Nu, tai čia būtų liuksiškas variantas, jeigu dar palys, tai tikėkimės, gal tie apie bus. Dar ir suplanavę esam sėti žolės. Bet ant žolynų nežinau, o vešu mėšlą, nes jis ir neperka, jis rizika, kad pikžolių daug išsivešu. Tai nežinau dar dėl žolynų. Ir gana toli ir tai ar verta vežti. Nu, pagalvosiu dar iš tikrųjų. Varom, pabandysim nuvažiuoti iki lauką. Nu, tikėkimės vis gerai. Nes nu, čia bus jam sunkaus darbo kratytuvų. Biškį cip stabdžio, nes front prispausti ir matyt čia. Nors jau stabdžio vorinių sena nenaudojam, nes čia tas svoris to traktoriaus didelis, tai ir pas mus čia nejudam vieškelę su kratytuvų. Visur viskas laukas vyksta. Tai čia bandys sukti aplinko fermą ir važiuoti vienu maršrutu. Iš prasiminsiu pievo keliukus, nes ir drėgmės, bet viskas ir tvarko. Mačia mūsų damatos dabar greblys, va, centrinį grėbimą. Dviejų rotorių, irgi kronė, senuks ir. Bet geras taiks, iš tikrųjų, gera grėb ir gera tarnau, kad ir sens. Keliuką tinka ir nėra į to lauką nuvažiuoti. Tai varys palei ribą čia, kaimyną. Kokie atsgrunt čia ir tai vis tvarko.
va ir matos, ten yra 7 hektarai yra. Tai yra kanalas melioracijos, tas griovys eina, tai dabar jau paliai tuos reikalavimus trešti, negal ten tuos 3 metrus. Na tai jau nevarys paliai tų patį kanalą, paliksiu tų tarpą. Esmė toj, kad dabar užsiesam dar šį metį šarsam, užsiesam avižas. Na ir žiesam, gal įsiesu iš karto į įselį žuolę, kad palikti jau pievos paliai kanalą, nes tai aš taip galvoju, reik pasilikti 6 metrus nuo griovę, kad galėčiau normaliai nušienauti ir nes kokie smė ten palikti tuos 3, jeigu ten mulčiuoti reikės, arba nežinau, nupjauti palikti, arba ten bekulant nupjauti. Nu, aš tai galvoju, kad reikės graibyti tos pakanalis ir šienauti. Tiesiog pasidaryti 6 metrų juostą žalės, palei melioracijais griovis viskas. O puikia matos ir padarysiu 6 metrų juostą viskas. Kad galėčiau normaliai nušienauti, nes tai kapčyti 3 metrą, jeigu nuo čia 3 metrą, tai čia tiek įbė. Na žodžiu, paliksiu 6 metrus ir sėsiu žolyn. Įvarom. Tai va, žodžiu, šiaip labai gražiai purtin, nes iš tikrųjų tai ties tantus mola. Na, gražiai papurtin nuo mėšlą, va, uždeng, iš kuturų pagauti tą greitį, bet daug mažiau atsireguliavau. Va, liuks, labai gražiai. Nu, jis gražiai purtin ir čia buvo tas lengvesnis lygis. Pabiškite, po transporterį išjunginėdams, net aš praeitą metą buvau daug mažą atsireguliavęs tą greit. Tai matau, transporteris gerai dirba. Nu, ir pabiškį aš išjungiu tą srautą ir tą apkrovą išsilygint. Bet šiaip tai jo, gražiai, patenkins esu. Dabar tikėkime eis ir būtų visai gera patrešta, sakyčiau. Avižom tai čia va, bus magiai ir tos organikas įnešti. Dabar pasiesam avižas, buvo žeminė kviečia, tada ražieną biškį pažėlį, tada užvarėjom gyvulis, va sutri prišika. Ir dabar avižas bus ir po to galvoju jau žolę pasiesu ir nes reikia atsinaujinti pievų, pašarų trūkums yra ir kokybiškų pašarų reikia. Tai tokio turtingesnė žemė čia galėtų ir kokių licernų pasisėti, manau. Tai va, pažiūrėsim, tad biškį toks bus poilsis žemė ir pagerės, manau, situacija.
16 ar 15 kratytuvų išvežiau. Kažkas tie panašia. Vien kartą tempiau grandinę. Grandinė transporterė vas eina, va, 4 jos yra. Vieną tą štangą temp, 2 grandinės ir reguliuojas ant varžtų. Čia priekyje, va, esu pasižymėjęs. Apsuku po vieną ratan, vienodą, nu, arba pusę ratan. Priklaus, kiek reik patemti. Laikyti reik vienodą atstumą. Kad transporteris nesikipuotų. Jeigu tempi šitą ir šitą reikia vienodą patemti. O čia jau gali būti ir atskira. Nu, nesvarbu. Kad nesusikti transporteriaus. O jeigu pramazinį patemti, tai gali prasisukti žvaigždė ir numesti lenciūgą. Ir susukti visą transporterį. Žodžiu, čia viskas gera, niekas nekaist. Reikia peit apsižiūrėti. Ir kažkokių pašilimų. Ir dar būgnus reikia patikrinti. Viskas atrodo gerai. Reikia kopėčius atsinešti. Šiandien geras oras. Puikiai sekas darbuoti ir nesitikėjau iš tikrųjų. Šiaip neblogai transporteris laik, nereikia dažnai tampyti, nes jau mačiau į pabaigą, lenciūks jau reikės trumpinti. Tai gal dar užteks su pavasariniu vežimu. Kol kas neperkraunu kratytuvą, tokį pusiau tuščią varau, nes kad nu, geriau daugiau kartų važiuoti, negu užkišti arba ten nutraukti kokį lenciūgą. Tai va, liuks. Šiandien 5 jau, dar porą valandykių ir užteks tikriausiai šiandieną. Niekas, jokių karščiaus, jokių šilumos. Tai žodžiu, mėšlą įsikabinsiu, dabar kiekvieną iš viduriaus varysiu, nes ten toliau ir senesnis. O iš tų kraštų po to paimsiu su bobkatu, su vešu ir dar tuo pačiu prasikėdens ir paliksiu rudeniu tada. Tai reikia varyti kuo toliau. Smagiai, jau pavasaris atėjo ir įdomių tų darbų visokių. Tai tas laiks sprokst. Atsimenu, seniau dirbdavau ten samdomą darbą už valandas, tai atrodo laukiu tuo, kada greičiau namo ir panašiai. O čia, atrodo, niek nespėjau padaryti, kaip savo dirbi visai kitaip ir tas laikas kitaip eina. Tai va, dabar valandyk pavarau, į gerą bus. Ir užteks šiandieną. Rytų mūsė, tai vis gerą pabaigsiu. Reiks plūgą kabinti greit.
tikrųjų jau viskas. Vakars jau. Ir žodžiu, 8. Sakiau iki 7, bet gavosi iki 8. Įprasta praktika. Čia labai gerai ėjaus, tai pavarėjau normalią. Rytoj turėčiau pabaigti, jeigu nesugesu. Tai užteks šiam vakarų, varau ilsėtis ir rytoj vėl į darbus. Varom. Labą rytą, trečiadienis. Ir esam darbus toliau. Jeigu dar iki šiol žiūrėt video, būtinai paspausit like, subscribe. Galite ir pasidalinti video. Kuo daugiau žiūrovų, tuo įdomiau ir didesnį motivaciją daryti video. Tai va, šiandien pabaigu mešlavežį. Bent jau planuoju tep. Nes dabar yra be 10:09. Na ir varom. Čia toks dabar su manėms, kad išsivežti tos mėšlus ir apsiarite vežom. Na ir tikėkimės, bus kažkokia nauda iš to. Nes man būtinai reikia daryti tą vežimą. Čia geriausia gal rudenį vežti ir sėdžiu prie žyminius kokius. Na, bet pirka. Gal bus geriau, negu niek. Čia labai šiandien šaltoks ors. Bet gal apšils. Saulė jau aukšta. Jau galėjau anksčiau atvaryti. Nėra tas, kad nereik darbuoti su ūkį, nes tėvai apsidirbs ir sutaupau laiką dabar. Tai liuks. Galiu dirbti. Ties kažkokį darbą susikoncentravęs. Tai sparčiau viskas vyks, nes jeigu dar reikėtų apibaigščiai tvirti, tai daug labai laikai išeitų. Baigčiau 11, na ir kas ten 10 ar 11 pasibaigus, ir pavalgyti, na ir toks gaunas daug labai sugaišti laiką. Keturis, reikia kokių 5 kratytuvų dar, manau. Ir aišku, nebūnti, kad suvežį normaliai. Prakiūra teikintis, nežinau kur. Bet kabinant mėšlą. Dabai nors iš priekin ratį. Tai reikia da putinį. Tai dar sugaišins, šiaip nespėjau, dar sugaišins, nu bet čia tie būn. Nors desipūsdams išsivežtų mišlą.
priešpriešlėkinis, bet žodžiu, nesustabdė, mėšlavėžis baigs. 8 valandą po 8.15, 40 ratėtuvų išvežtų. Ir pavasarį mėšlavėžį pabaigiau. Dabar aišku įrangą nusivalyti visko, dėl to nieko nevalysiu, pabinu plūgą ir aru. Tai va, paskutinis dar čia buvo mamos halimuks. Kiek čia 12 ar gal, nežinau. Tai va, žodžiu. Sveiki. Kaip ir žadėjau arti, taip ir ar šiandien. O ketvirtadienį šiandien, jau. Tai erozija, erozija. O čia ir plūgo erozija. Molis. Molis, molis, molis. Čia yra molis, baisus. Juodas ir raudonas, ir geltonas. Žodžiu, gali padynės dirbti. Tai va, plūga erozija šiandien. Tai du giliai yra. Arba giliai jėri, arba išvestiniai jėri. Tai va, taip ir aram. Nežinau, traktorius dūs net. Nu, žodžiu, vis tik reikia padaryti. Tik gal po to ant užlaitų nebebus to molio tokį. Nu, pažiūrėsim. Tai varom. Tai va, šiaip noriu pasidžiaugti visai neblogai, nes kaip su monarėm patirtim, perna tik pradėjau arti, ko nežinau. Viskas ir esmė ta, kad nu dirbožėmės priklausė. Tai va, čia tura molį, nieko gera. Daugiau smeliukai ir lengvesnė žemė. Tai manau normali. Gražu, bent jau man gražu, aš nežinau, čia aišku. Durpinas čia toks jau lengvesnis kalns molis. Nu čia įprasta mūsų žemaitijos praktika. Tai aiškiai, ir kas sakysit, kad va čia bloga ar da kažko, tai aš dar tik 10 hektarų pernai tesuoriau, tokį man tą patirtį. Ir apskritą biškį reguliavau pernai šitus plūgus. Kažkum bandžiau šį metą, niek nereguliavau, tiesiog gariu viskas, nes čia ant moliaus. Ne kažką čia. Kur ir lengvesnė žemė biri, tai labai gražia susijar. O ant molynai steik arba giliai, arba viršum. Tai va, žodžiu, aru dar. Iki pietų pavarau biškį. Gal po pietų, be pietų, kaip sakė. Ir varysiu pasikeisam. Tėvoks pradės arti tada. Apsikeisam vietą, aš varysiu sėklas prasivežti. Tai va, dar, nu tai ką, dar kelius vaizdelius ir viskas.
varau papietauti, biškai anksčiau nei planavau, nes salerka jau baiginėjęs ir pavalgysiu ir perduos tėvukų plūgus, galės varyti, ar to aš varau sėklos parvešu dar. Ir sėti, kuo greičiau reik, nes kad nepraras drėgmės. Sakau, nuvarysiu savo parsivežtų grūdų, prisiminiau, ką padangų kiaurai traktoriaus. Tai dabar nulieku greit pasikroviau, dar biškį valiau ir nulieku greit permontuos. Nu, pažiūrės ten užklejus, ar ko jis padarys ir tada varysiu grūdų jau. Tai va, grįžau, apsišėriau ir, kaip matot, prasivežiau avižas. Tai žodžiu, dabar pakeitų tėvoką ir paims pabaigus išarytę, o matau, čia tiek vėra. Realia jinšons ir ataras. O čia jau tokį ostelį ir vėra. Nu, čia nedaug. Tai va, pasibaigu ir tada... Nežinau, jeigu dar paslink susijelk, gal prisikabinčiau. Arba ryto tiesiog anksčiau ryto atsikėl ir kabin susijelk, ar ryt reikia užsėti. Tiesi ant arimas jėsum su freza, tėvauks da plūgus pareguliaus, aiki dar dailiau išarį. Nu, aš ten papnisau biškį, bet apnoris užsėsiu. Tai va. Tai va, tiek čia įbelipai jau. Tai apsišoviau su tų mėšlų, galėjau per porą kartą iš tikrųjų daryti, būt geriau gavęs dabar biškį išdžiūvo tas mėšlas, tai... Bet ar jums tai gražiai atrodo? Lūkė persikelis, jau te pardavau. Išilga, va skirsiu asorium. Paiktų savo koks molis. Paiktų savo. Nusėt paimsiu su freza. Paeinu savo. Ar jums yra nebloks, gilus? Paeinu savo. Oho. Nu, bandom kaukinti. Paikinti. Supratau. Kūn, baigiau, viskas. Jei, pagaliau. Tai va, pusė 11 ir pabaigiau. Baigti savo. Džiaugus, kad nesulūžo tie plūga, nes palei kanalą tai buvo tragedija ten. Visiška net nelinda. Po vienas praeigito plūga, tai tie baisiai atrodė. Bet žodžiu,
Susieriau į namą viskas jau. Rytu net nežinau, dar čia reiks pažiūrėti, ar čia tas frezas iš viso paims tą molį, ar dar reiks su lėkštėm varyti, nes tragiška. Tai va. Porai, kaip sakė, praliuotų. Biškį su mėšlu užsižaidžiau. Tai praradau azotą. Galėjau per porą kartų varyti. Išvežti užarti ir... Ir gal iš vis, gal reikėjo geriau rudinio ar... Nors realiai rudo buvo sausas. Tai ar pavasarį rudinis tik turėjau ratinti. Tik aišku, dabar būčiau išvežęs mėšlą į sulėkštėmą plėkščiais, tai būtų daug geriau buvę. Žodžiu, nesvarbu jau dabar. Ir kaip yra, padaryt kas padaryt ir toliau varom ir viskas. Tai jau čia tiek užteks tam video, kitam video sėja bus ir savaitgalis jau ant nosis, tai iki kitos savaitės taip išeina. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote, reikia.